Aš įsijungusi. Labą dieną. Sveiki visi. Šiandieną prisijungę norintys išgirsti apie Gateway komplektą ir jo privalumus. Po praeito pristatymo girdėjome daug pastabų, kad tai yra reklaminis seminaras. Iš tikrųjų, iš dalies taip, bet noriu pasakyti, kad nedarome reklamos tiesiog dėl reklamos, pasistengėme, kad gautumėte iš to ir naudą ir šiuo sunkiu laikotarpiu, kai dirbame nuotoliniu būdu ir visi sukame galvą, kaip mūsų ugdymo procesą palengvinti ir taip savęs neapsunkinti ilgų planavimų ir nuobodžių sėdėjimų prie kompiuterio, tai šiandieną tikrai gale mūsų paskaitėlės parodysiu paskyrą, kurioje įkelsime 3 lygius Gateway vadovėlių, kuriuos galėsite naudoti iki mokslo metų pabaigos, jie bus visiems prieinami, parodysiu kodus ir turėsite pilną mokytojo komplektą, taigi savo virtualiom pamokom galėsite naudoti skaitmeninį vadovėlį, pratybas ir vaikams parsisiųsti iš Students Resource Center, parsisiųsti įvairios medžiagos ir jas siųsti vaikams. Taigi pabandysime pradėti ir šiandieną kalbėsime apie, kaip ir sakiau, Gateway skaitmeninių išteklių naudą progimnazijos segmente, bet matau komentaruose mums parašė Gitana Marcinkevičienė, kad šiandien yra English Language Day, so happy Language Day today to everyone. Our seminar, webinar, how to call it, I don't know, will be in both languages, Lithuanian and English. I always tell my English teachers that we are the only ones here in Lithuania to practice English, so it's natural to make mistakes, it's natural to make some pronunciation or intonation mistakes, but we have to practice English every time we can do that. Okay, so let's start our teaching today. If you have some comments or something, you're free to write. I do have 2 computers just by myself to see what's happening on. Yes, I know about it. Kažkas rašo, kad aidas, taip, bet šitoj vietoj nesugebėjau nieko pakeisti, nes atėjau kur geresnis internetinis ryšys, tikiuosi, ar girdisi, labai blogai girdisi, rašo. Gal garsiau kalbėti. Bėda su manim, ar ne? Gerai, pasidedu mikrofoną. Ar dabar geriau girdisi? Bandysiu sėsti arčiau mikrofono. Ar dabar šiek tiek geriau? Na, pabandysiu. Gerai, tai keliaukime tada į mūsų skaidres. Girdisi gerai, ačiū už pastabas. Okay. Gerai, nesiblaškysiu komentarais, tikrai niekas neatidaryta, viskas uždaryta, bet patalpa yra pakankamai didelė. Tik po praeito sykio nesėkmės su internetu pabijojau prasto ryšio, todėl atėjau ten, kur ryšys tikrai garantuotas ir tikrai manęs neišmes ir aš negausiu adrenalino dozės, kad mano paskaita nutrūksta. Gerai, į temą. Taigi, Vebinaro turiniai šiandieną yra nuotolinio mokymo planavimas ir Gateway ištekliai. Dar kartelį pabandysiu priminti, kaip reikėtų planuoti nuotolinį ugdymą, kaip reikėtų planuoti savo laiką, kad nepervartume ir mes, ir vaikai, ir tėvai, kas dabar labai aktualu, ar ne? Kaip duoti medžiagą, kaip pateikti užduotis, kad tėveliai ilgai nevargtų ir paskui ant mūsų nepyktų. Taigi, pristatysiu Gateway išteklius ir nuotolinio mokymo planavimą. Today's situation looks like this. This picture shows me very clearly how do we feel today, we teachers I mean. Like teach is absolutely the same as learn these days. As we do have lots of problems with IT skills. We are not professionals, we do have problems with the sound, with view and all the internet connection and so on.
And what's more, we not always have online resources, digital resources, which can be shown to students. And if we try to use many different websites or platforms, then it's very confusing for students to follow us, yes, and to plan our learning. So teach and learn these days are absolutely the same. Taigi, kalbant apie nuotolinį mokymą, visi jau tikrai žinome savokas, kurios prieš porą mėnesių atrodė labai keistos ir tikrai nevartotinos ir nežinomos. Tai yra asinchroninis mokymas ir jau tikrai žinote, ką tai reiškia, bet dar truputėlį norėjau priminti. Taigi, sinchroninis mokymas yra tas mokymas, kai mokiniai mokytis dalyvauja mokymo procese tuo pat metu. Šitam mokymui, šitam būdui mes galime naudoti įvairias video platformas. Tai turime ir Moodle platformas, turime ir Google platformą ir labiausiai paplitusi, aišku, yra Zoom platforma. Taigi visokiausių, kokias tik mokykla pasirinko, bet kaip visada sakau, mažiau yra geriau ir keliom mokyklom, kuriom padėjau ruoštis nuotoliniu mokymu, tikrai akcentavau tai, kad kuo mažiau platformų yra lengviau visiems bendrauti ir sekti, kas vyksta. Asinchroninis mokymas, kai mokinys ir mokytojas dirba skirtingų laikų. Čia vėlgi galima rinktis įvairias platformas, paštus, Tamo, Edukas ir visus kitus dienynus, kuriuos turite. Kas tiks mokytams yra patogu. Atsargiai su messengeriais ir Facebook puslapiais, kurie, kaip žinote, turi amžiaus tam tikrą cenzą. Ar ne? Čia labai paranki yra Eduka, ar ne? Naudoti pamokom. Ir mišrusis mokymas. Ir tai turėtų būti mūsų mokymo pagrindas, tai mišrusis mokymas, kai mes kombinuojame abudu metodus ir skirtingą medžiagą. Abudu metodus turiu galvoje tai, kad jūs naudojate vaizdo pamokas ir savarankišką darbą, kurį duodate mokiniams. Edukoje yra sukelta patarimai mokiniams, kaip savarankiškai tobulinti įgūdžius. Ir iš tikrųjų reikėtų priminti ir tėveliams, ir mokiniams, ir galite pasinaudoti Edukos platformoje esamą informaciją, ją parodyti tėvams, kad pirmiausia, ruošiantis pamokoms, mokiniai turėtų pasikartoti teorinę medžiagą taisyklės, ar ne? Tada susirasti popieriniam vadovėlį, reikalingą temą, kad nebūtų po to tėvam, aš to nesuprantu, man neaiškino, ne? Tai pirmiausia pasikartom tai, kas jau yra išmokta ir kas yra padaryta. Tada mums būtina atlikti pasirinktas užduotis popieriniam leidinyje, jeigu mokytoja mums jas paskyrė, ne? Pasitikrinti, ar tikrai mes suprantame tai, kas buvo mokyta. Tada pasirinkti atliktas užduotis pagal patarimus arba pagal mokytojo nuorodas arba tiesiog saviugdos tikslais kažkokius. Ar ne, išsiaiškinti klaidingai parašytus atsakymus, jeigu kyla kažkokie sunkumai, žinoma, visada gali mokiniai kreiptis į pedagogus, mes tam ir esame, apie 9-12 klasės šiandieną nekalbėsiu. Ir kuo keičiasi mūsų, kaip nuotolinis ugdymas mums pakeitė ugdymo procesą. Taigi tradicinė pamoka, kaip po tokia, kur mes anglistai, kai aš sakau, turėjome 3P, presentation, practice, production, jie nunyko ir prarado savo prasmę. Ir tokia struktūra, kurią mato tradicinės pamokos, kaip pamokai, tai yra įvairūs warm-up activities, kurie mus įveda į pamoką. Tada būdavo mūsų presentation, mokytojo laikas apie 7 minutės, kur mes pristatinėdavom pamoką, duodavom patikrinimus klausimus, pristatydavom naują temą. Tada eidavo praktika, kuri būdavo kontroliuojama ir laisva, Tai praktika būdavo skirta supratimo, patikrinimui ir įsisavinimui. Ir tada jau produkcija, kai vaikai įtvirtindavo naujas žinias, jos būdavo atliekamos vertinimui ir pamokos apibendrinimui. Ir aišku, refleksija, vertinimas ir namų darbai. Tai yra pamokos struktūra, kurios visi jau pasiilgome ir kur visi norime sugrįžti prie lentos į klasę, ar ne, bet laikas toks, kad mes turime remtis ir vykdyti šiuo metu nuotolinį mokymą,
kuris iš dalies, manau, mokytojo specialybę truputėlį pakels į tą prestižinę specialybę, nes dabar tėveliai supranta ir vertina mūsų darbą, kai patys turi truputėlį pasimokyti su vaikais. Tai žvelkime ir gerų pliusų visame kame. Taigi nuotolinis mokymas dabar kaip turėtų būti planuojamas? Pirmiausiai būtina suplanuoti savaitės darbus. Mes privalom mokiniam apibrėžti, padėti jiems planuoti savo laiką, nes ne visi mokiniai, kaip ir tėvai, jiems gali padėti susiplanuoti savo laiką. Tai mes, kaip pedagogas, turime pateikti savo savaitės darbų planą. Tada turėtume vaikams pateikti vaizdinės medžiagos paaiškinimų ir su užduotim. Tai atitiktų mūsų pristatymo ir praktikos dalį pamokoje, ar ne? Kur vaikai pažiūri kažkokią vaizdinę medžiagą ar pagal nuorodas. Ar jūs siunčiate, Gateway turi Flipped Classroom video pamokytas, kurias galime mes parsisiųsti, parodysiu šiandieną iš kur, nusiųsti vaikams ir šalia nusiųsti pratimų patikrinti, ar jie suprato tą paaiškinimą video pamokėlėje. Ne? Tada video aptarimas ateitų, kada jau mes kartu su mokiniais aiškinamės iškilusius klausimus. Ir čia visada, siųsdama kažkokią medžiagą, aš vaikų prašau, kad namų darbas pagrindinis, tai yra ne tik atlikti užduotis pateiktas su vaizdinė medžiaga, bet sugalvoti ir užduoti man 2 klausimus, kuriems dar kyla abejonių. Tai klausdami, ar turite klausimų, mes dažniausiai jų nesulauksime. Bet jeigu mes paprašysime, paruošk man 1-2 klausimus, mes tikrai labai detaliai išanalizuosime temą ir video pamokyties aptarimas nebus toks tiesiog prisijungti ir bandyti sukontroliuoti, bijoti, kad kažkas nepanaudotų netinkamai animacijos ar kažkas kažko nepadarytų, nes vis tiek kiekvienas vaizdo transliacija kelia tam tikro diskomforto. Ir mes truputėlį pasimetame, kur ką išjungti, kaip ką išjungti, tai kad to nebūtų. Tas klausimų pateikimas, mes iš karto veliamės visi į diskusiją ir nebūna to laiko tokio tuščio, kur vaikai sugalvoja kažką nuveikti netinkam. Tada turėtų eiti savarankiškas užduočių atlikimas ir, žinoma, vertinimas, po kurį mes privalome vykdyti ir šiuo sunkiu metu. Ir vertinimui dažniausiai mes naudojame įvairius testus ar apklausas, ir tai yra sudėtingas procesas, kaip patikrinti, nes kai vaikai prisiunčia daug užduočių įvertinti mums, mes užsiverčiam krūvą dokumentų ir toliau pasimetame pavardėse ir visur kitur. Norėčiau pasidalinti, parodyti planą, pavyzdinį planą, kurį mes turime Edukos platformoje. Ir jis yra patalpintas bibliotekoje prie anglų kalbos, prie 5-12 klasių failę apie nuotolinį. Čia pabandžiau parengti mokytojams planą, kur yra 3 savaitinių pamokų pavyzdys, kaip reikėtų susiplanuoti savo darbą. Matau, kad YouTube kanalas kažko neužkrauna. Turėtų dabar viskas būti gerai. Taip. Tai 3 savaitinių pamokų savarankiškas, 3 savaitinių planas 3 savaitiniam anglų kalbos pamokom. B1 lygio Gateway paėmiau pavyzdį, po to mes pažiūrėsime į vadovėlį praktiškai, kaip tai atrodo. Tai pirma pamoka, kurią aš siūlyčiau, tai būtų savarankiškas mokinių darbas. Mes jį vadiname Flipped Classroom in English arba apversta klasė, ir tai būtų asinchroninis būdas. Tai būtų ta pamoka, kur mes vaikui nusiunčiam, kaip ir minėjau, medžiagą, video medžiagą, ar ne, su papildomų užduotim įsitikinti, ar jis tai suprato. Tai kaip matot, kad mokiniams iš anksto svarbu nusiųsti audio failus. Čia jūs konkrečiai turite net užduotėlės su puslapiais, iš kurio puslapio aš kur parsisiųsti, tai galėsite tikrai pabandyti po šiandienos Vebinaro. Tada mes duodame vaikams užduotis, paprašome jų atlikti užduotis, ar ne, išrinkti visus su nusikalstamais susijusius žodžius ir juos išsiversti, ar ne, tai būtų naujo žodyno pristatymas.
tada pasižiūrėti video medžiagą, čia jau būtų gramatikos pristatymas ir paruoškite atsakyti vieną klausimą dėl naujai pateiktų leksinių struktūrų. Kaip ir minėjau, jūs pasiruošėt sekančiai video konsultacijai, kuri būtų antra pamokyti ir tai jau būtų mūsų sinchroninis būdas. Ir planas mokytojui. Apšilimui, kol visi susijungs, tiesiog apibūdinam keletą žodžių iš praėjusios pamokos, kuriuos mokiniams pateikėme. Mes duodam definitions, mokiniai pasižiūrim, ar tikrai visi spėjo peržiūrėti, ar tikrai visi atidžiai peržiūrė, ar tikrai jie išsivertė ir užsirašė, išmoko žodelius. Tada pakartojam visus naujus žodžius su Gateway vocabulary tool, kuris yra nuostabus, jį tikrai parodysiu, kur turime vaizdą, garsą ir užrašytą žodį, kaip ir mūsų sako, mums reikia mokyti, pirmiausia pateikime, žodį su vaizdu mes turim susisiekti, tada susisiekti jį su klausa, todėl Gateway Tools vocabulary siūlo ir garsą ir pamatyti jį užrašytą. Tai visi žingsniai, kaip reikia pagal patarimus mokyti žodyną. Tada aptarkite gramatikos video pamoką, mokiniai jums turi užduoti po klausimą ir taip išsiaiškinam naują temą. Keliaujam kartu per pratimus ir čia aš mokytam surašiau tiesiog, kaip man atrodytų tikslingai, jūs kiekvienas laisvas rinktis ir tai keisti, žinoma, nes mūsų visų mokiniai yra kitokie, mūsų visų klasė yra kitokia, mūsų galų gale darbo stilius yra kitoks ir mums gali tas netikti, bet jeigu turite 3 pamokas, tikrai siūlyčiau išlaikyti tą sistemą savarankiškas, tai yra asinchroninis mokymas, tada video konsultacija, kur yra sinchroninis, ir vėl asinchroninis mokymas, kur mokiniams duodame darbą, savarankišką darbą. Dabar norėčiau sugrįžti į savo truputėlį, kažkaip jaučiu, kaip visada, nepadalinau, atsiprašau, kaip visada mes jaučiame, kai aš sakiau, video pamoka, tai yra toks išbandymas, ar ne? Išbandymas mums ir tas jaudulys, toks, kai grįžtamo ryšio nėra, jis visada išlieka ir tai yra normalu. Taigi grįžome į savo skaidrę prieš tai buvusią, tai kaip sakiau, savaitės darbų planas, kurį ką tik aptarėm, tada vaizdinių medžiagų pateikimas vaikams ir taip mes keliaujame į vadinamąją, čia yra pateiktas planas, kurį žiūrėjom, aš toliau galėsiu atsiųsti nuorodas vėliau, mes keliaujame į flipped classroom idėją. Flipped classroom dabar yra vadinamas atvirkščia pamoka, ar ne? Kažkada mes tai vadinome, iš tikrųjų pavadinimų yra labai daug ir įvairių. Ir bandysiu parodyti jums trumpą labai video filmuką, kuris atskleidžia flipped classroom esmę. Pabandykime pažiūrėti. Classroom. The teacher stands at the front, and the students watch and listen. You'll recognize this because it's probably how you were taught, and how your parents were taught before you. But there are a lot of problems with this approach to teaching. You see, not all students learn at the same speed, so some get left behind. And while some students learn better by listening, others may learn better by doing. This means that teachers can't always do the best job they can. But there is another way. The flipped classroom addresses these problems and makes learning more personal. First, the teacher makes a video that delivers the content they'd usually teach in class. Then they share it online with students who can watch it before the next lesson. This leaves the teacher free to spend class time leading activities that help students apply the knowledge. Students can rewind and re-watch a video as many times as they like and come back to class with questions for the teacher. So keeping up with the class is no longer an issue. Students can access the video at any time using mobile devices, giving them the ability to learn more independently. Instead of sitting and listening, students can spend class time applying knowledge in more practical ways. And teachers are free to spend their time working with students and giving them individual support and attention.
The flipped classroom model is already making a difference to students and teachers worldwide, so get involved. Discover more at flippedinstitute.org. Kaip matote, Flipped Classroom atima iš mokytojo galimybę būti tuo klasės lyderiu, ar ne, valdyti klasę, stovėti klasės priekyje, ar ne, mes gauname galimybę tik tai būti tais moderatoriais, tais pagalbininkais, kurie padeda suprasti. Bet norėdami mūsų classroom padaryti Flipped Classroom, mums būtini digital devices, ne? Tai mums būtini skaitmeniniai vadovėliai, nes demonstruoti video pamokoje tik nuotraukas tikrai nėra labai kokybiškas ir gražus reikalas. Mums taip pat labai reikalingi yra ir workbook ir ne tik paper workbook, ne tik popieriniai vadovėliai, ne? Mums reikėtų ir online workbooks. Tai dabar pabandysiu Jums parodyti, ką Jums siūlo Gateway, kokius produktus mums siūlo Gateway vadovėlis, Macmillan leidykla, ne, pasinaudosiu ne savo šviesos skaidrėmis šį kartą. Tai yra Igno Žilinsko skaidrės, bet jose labai gražiai sudėti visi Gateway privalumai. Ne? Tai Gateway siūlo lygius, labai protingai parinkti lygiai ir mes turime, matote, yra 1+, yra 2, nes 5 klasėje atėję mokiniai tikrai būna turi įvairius gebėjimus, ar ne, priklausomai, kur mes dirbam, kaip ir sakiau, mūsų mokiniai skiriasi ir tikrai negalime lyginti sostinės vaikų su provincijos vaikais, kurių lygis žinių tikrai skiriasi. Taigi, Gateway, matot, siūlo Jums A1+, A2, B1, B1+, ir manau, progimnazijai to užtektų, ne? Jeigu Jūsų vaikai yra pakankamai stiprus, Jūs galite imti iš karto A2 lygį, jeigu ne, mes tada imame A1 lygį. Ir ką mums siūlo Gateway? What are the main reasons to choose Gateway? So the first is preparation for school leaving exams, what we are moving forward to. Yes, then content-based material and critical thinking, it helps to develop, nes visos užduotys iš tikrųjų Gateway jos yra integruotos tarpusavyje. Integruotos, turiu galvoje, tarp dalykų, jos visos lavina critical thinking ir jos turi nuostabią dalį, kur moko life skills. Pavyzdžiui, vakar turėjau pamoką mokiniams, paaugliams, our responsibilities and our rights. Ir iš tikrųjų mokiniai turi galimybę palyginti, pavyzdžiui, kiek jie turi atsakomybių, už ką jie yra atsakingi namų ruošos darbuose ir kiek jie turi tiesiog teisių, ar ne? Taip pat, number 4 reason is the active role of the learner. Like I told you, teacher is the one who moderates and who helps. We do not have to talk a lot, we do not have to take the majority of time in a lesson. Then grammar in context, always everything is, based like in layers. You do not just take a thing from one side, then from other. All unit goes over and over, everything is connected. Then as I showed you, I talked a little bit about Flipped Classroom and I'll show you the example. Developing vocabularies really very nicely with some steps and developing skills. These are the main 8 reasons to choose Gateway. Now, as I told you, each unit has life skills where you have also video material and where you talk about different values, and the topics for life skills are very wide and actually very important to students. Then we have content-based material and which develops critical thinking. What's good about Gateway, that all the text, all the information is very relevant to these days, and it's really interesting.
And I myself love listening, reading the things because they really motivate and they have that thing like what's going to be next. Then, as I told you, there are grammar flipped videos, which we'll just in a second take a look at. And of course, everywhere we have grammar rules and other things. I think it's time already to go to the practical talking about the book, and I'm going to share with you the digital students book. And here I have opened to you B1 level, as today is English language day. So I opened unit which is about languages. And if I looking at the unit, like it's very, this student's book is very comfortable to use. Like the unit, you can look at the whole unit at once, and if you see, these are all the lessons for the unit, and Gateway very smartly goes through information. Like the first page is always for vocabulary, where you present vocabulary. Let's take, then we go to reading, like you put vocabulary into some context to see not separate words, but to show how they can be used. Then of course goes some grammar and again some vocabulary like development. Then the life skills I've mentioned you, then of course listening, speaking and writing things. And at the end of the unit you have revision of all the unit and some tasks. So now let's take step-by-step look, and I've mentioned to you one of the things which I like a lot about Gateway, that's vocabulary tools. So I have a little bit, my YouTube presentation stopped, so I will not see your comments, but try to guess for yourself what could be the word here. Okay, so we can show the text, we can play the sound, and what I like about Gateway is that all the listening things, all the recordings are in a very nice English language. Okay, guesses to yourself, what's this? Yeah, and in each unit you have such pictures to teach new vocabulary, which is really very useful for teacher, right? Then we have, as I told you, we can, if you don't like, if you can't see the lesson, if it's not big enough, you always can make a page much bigger just with one click. So universal language, so you see the introduction to unit goes through countries, nationalities, languages, yes. We always have the key here for each exercise. We have listenings for every text and lots of listening activities, which is not with other course books. So here is a very interesting text about this social network. For teachers or people my age, it's not the one we use a lot, but in the world it's really popular. And as I told you, they give the text. Then with the text there is always some integration to other subjects. So here they give the map how the tweets are used, in which country they use more tweets. So here we connect English language, the languages with the maps and countries. So it's really interesting and nice. Now, if we move back to the whole page, I would like to show you a grammar page. So here are grammar exercises, and as I told you, each grammar lesson has video where we get all the explanations for the language, and they are always connected
to the text before. So I want you now to watch one flipped classroom video to see what I'm talking about. The noun money is uncountable. We can't make it full. So we need to say, I've got money in my pocket. Okay, now we need to look at words that can describe quantities. Let's begin with sum. We use sum with uncountable nouns. I've got some water. Plural countable nouns. We've got some books. We use any with uncountable nouns in negative sentences and questions. I haven't got any water. Have you got any water? We also use any with plural countable nouns in negative sentences and questions. We haven't got any books. Have you got any books? We use much, many, a lot of to talk about big quantities. Much goes with uncountable nouns, usually in negative sentences and questions. For example, I haven't got much water. Many goes with plural countable nouns, usually in negative sentences. So, I haven't got many books. A lot of is really useful. It goes with uncountable and plural countable nouns. We can use it in affirmative sentences, negative sentences, and questions. I've got a lot of water. I haven't got a lot of books. Have you got a lot of water? We use a few and a little to talk about small quantities. A few goes with plural countable nouns in affirmative sentences and questions. I've got a few books. A little goes with uncountable nouns in affirmative sentences and questions. I've got a little water. So, let's check. Are these sentences grammatically correct? I haven't got any problems. Yes, because any can go with plural countable nouns in negative sentences. What about, I've got a few sports cars? Yes, because a few can go with plural countable nouns in affirmative sentences. And how about, I've got a lot of money? Yes, because a lot of can go with uncountable nouns in affirmative sentences. You know, all three sentences are grammatically correct. It's just a pity when sentences are grammatically correct, but they aren't actually true. Thanks for watching. So, as you see, it's really
Very useful and very nice video, which we can use, we can download from Students Resource Center, and we can send to our students before the lesson to watch and to do some activities. Then we can talk with them about the rules here, about the exercises here, and as I told you that everything is connected. So here the text is again about the words in English language. So all the tasks are about the languages if the unit is about languages. What is a very nice tool? After talking, you have a grammar reference here. With one click, you can go to the rules where you can where you can show your students all the rules and discuss the things once again with them. Okay, moving forward through units. So we have, as I told you, vocabulary, reading, grammar, and then we have language skills. Language skills unit goes through 2 pages here. So first of all, we have a normal structure of the lesson, the introduction to the lesson, then some activities and very nice video which students love. So if we take a look at this lesson, so that's the lesson which teaches us public speaking and body language, which is interesting and very useful for everybody. So at the beginning of the lesson, we have the objectives, we have key concepts, then we have a warming up activity where we talk about people's feelings. Then we have the answers of experts, some ideas to help students, and the task about body language, the text about body language, which of course the reading task always have pre-reading things. So we are going to listen. What's good about this about all the texts in Gateway, that they all are recorded, and you like having, when you have a virtual lesson, it's very useful, for students, because sound usually follows, comes a little bit later, so it's very difficult to correct students' pronunciation, or students do not always hear you well. So it's very good to have a recorded text. So let's listen about the body language and just follow and look around you, or just think about yourself. Unit 3, Gateway to Life Skills. Reading. What is more important, what you say or how you say it? Some experts say that up to 70% of decisions made at interviews are based on non-verbal factors. We can communicate a lot just with our body, our face, and our gestures. The problem is that we often do this without thinking or realizing. Just by the way that we sit, stand, or walk, we can appear insecure, confident, or sometimes overconfident. Other people form opinions about us before we open our mouths. Do a little experiment. The next time you watch TV, turn down the volume. Watch how people move their arms and hands. Look at their faces and their eyes. Now try to imagine what they are saying and how they feel, and turn the volume back up. It's incredible how much we can understand without words. Look around the room right now. Are people sitting up straight? That probably means they are paying attention. Is anybody folding their arms? That's usually a sign that they are being defensive. Is anybody touching their hair? Maybe they're nervous. When somebody speaks, see if they cover their mouth. If they do, perhaps they're lying. On
On the other hand, when somebody looks straight into your eyes when they speak to you, it's generally a sign of sincerity and confidence. There can be problems with body language though. Gestures do not mean the same thing in every country. Even gestures for yes and no can sometimes be different. Bulgarians shake their heads from side to side to mean yes, and they nod up and down to say no. Also, what people believe is polite or impolite can change. Sitting with your hands behind your head is impolite in some countries, but not in others. And in some countries, it is normal to stand very close to the person you are speaking to. In others, people sometimes feel very uncomfortable when the person speaking to them is very close to them or touching them. Body language doesn't have grammar or vocabulary, but there are still things we can learn and practice if we want to send the right message. Okay, so you see, I really like and all the text. I just chose this one. I've chosen this unit because it's in Gateway presentation booklet. So that's why I'm showing it, so that you could follow then in paper version. But let's see if you listen to the recording carefully and if there are people alive on our network. So if I touch my hair, what does it show? How do I feel? Could somebody write to the comments? How do I feel if I touch my hair? Okay, sound a little bit falls. I know that sound is a little bit late, so I can't see any comments, but it's really good to understand body language, not just to have an interesting text, but to understand our students. So if a student talks with his mouth covered like I'm doing now, it means that he's lying something, yeah? If you talk to a person and person is touching his nose or his ear, it also can show that the person is not sure about what he's telling to you, yes? So no comments. Are there any alive people? It looks like not, so I'm talking just to myself and to your computers on. Hopefully not. Okay, so another very good, a very interesting thing, which also you can download and send to your students. These are videos for the videos which help students to develop their social skills. So I want you to watch a very nice video where real students, real people, I mean, of the age the book is for, talk to students. So when our students listen to other young people of their age, it's much more interesting than listening to teachers. Okay, so again, social skills, body language, and public speaking. We all have to speak in public sometimes. Maybe we need to give ideas or answers to the rest of the class. At university, students often have to give presentations to show they understand something. At work, you may need to explain something to a group of colleagues or your bosses. Here are some of our ideas to help you give a good impression in these situations. First of all, stand up straight. When you stand up straight, you look confident and secure. Use hand gestures, but not too much, otherwise they won't be listening to what you're saying, they'll be looking at your hands. Look up at the people you're speaking to. This can help you keep their attention. It can also help you see if they're interested and understand. Speak at the right volume. Not too loud or they might be uncomfortable, but not too quiet either. Otherwise they won't understand what you're saying. Speak fluently. This means don't stop all the time. If you speak too slowly, people may lose interest. But speaking fluently doesn't mean speaking fast. If you speak too fast, it can be difficult for people to understand you. If you speak too fast, it can be difficult for people to understand you. Use intonation and stress to make yourself sound more interesting.
If you speak like this, with no ups and downs, you can be seen as uninterested or uninterested. If I give a stress and emphasis on important words, you may get your message across easier. Of course, these are all things you need to remember in the middle of giving your talk. But remember, always prepare carefully of what you're going to say before your talk. Okay, so here you saw one of the videos for life skills. I think it's also very useful not only for students but teachers as well. And each such video has the task which follow it. So here you can see the advice for speaking in public, where you have just to fill the word from the video, and then each life skills usually finishes with ideas for project work, which is also interesting to students. So after public speaking, if we move forward, then there are pages and lessons for listening and grammar context, which follow the previous topic and make knowledge deeper. Then, of course, developing speaking part and developing writing part. And all speaking, writing lessons have some advices. And the last, as I've told you, these are one page for grammar reference, vocabulary reference with, again, vocabulary tool, which I showed you when we opened this Gateway students book. So you again can revise vocabulary you learned in this unit, and then you have a short test where you can check your students. And what's good about Gateway that for each exercise you have the answers. You can show like the task by showing the answers one by one. You can show all the answers just at once. And when having online lesson, you can easily use this thing. Talking about usage of Gateway, it has timer where you can give the limit of time for your students, which is very nice for them, because it said that when students know how much time they have, they better and faster get involved into their task. You have different pens to underline, to mark things, and to put some notes or other things, you know, when using, if you need that. The content is also given very easily. You can move from unit to unit, from page to page in just a few clicks. And what's good about Gateway, it has unit by unit vocabulary list in students' book, and you do not have the alphabetic vocabulary, but you have unit by unit. So it's very good when you assign students to learn the words and then you ask them to account. So now I told you that I'll give you the link to the place where you can find. Dabar bandysiu pereiti ir parodyti jums, kaip pasinaudoti tą paskyrą, kurią jums suteiks nemokamai naudotis visą mėnesį. Ir tai, manau, bus labai nuostabus įrankis ir pagalba mūsų mokytojams. Kitaip iš tikrųjų, net ir sakiau, nenoriu vesti webinarų tik reklamai dėl reklamos. Jeigu mes gauname nemokamų produktų šiuo sunkiu metu mūsų pedagogams, aš tada mielai už pristatyti, ką mes galim pasiūlyti. Taigi, paieškos lauke mes tiesiog susirandam Macmillan Education Everywhere. Aš į paiešką visada rašau Macmillan Gateway. Dabar matysi daug įvairių pasvardų. Iš tikrųjų, jūsų pasvardas bus, šitą siūlyčiau užsirašyti, gal paskui kažkaip mes paviešinsim. Tai yra Gateway, sunku rašyti, Gateway progimnazija. Tikiuosi sekat kartu su manim, jei ne, pasižiūrėsit įrašą. Ir slaptažodis yra progimnazija. Ir čia mes jums sudėjome
nors leidykla jau sukūrė paskyrą. Labai prašau, prisijungus, jeigu jums išmeta lentelę, pakeisti slaptažodį ar pakeisti vardą, pavadinimą, nedarykite to, nes ši paskyra bus viena jums visiems su išviešintų prisijungimu. Jeigu jūs pakeičiate, kiti mokytojai netenka prieimo prie paskyros. Tai buvo po mūsų Vebinaro, kai kažkas pakeitė ir iš tikrųjų labai ilgai užtrukome, kol atstatėme. Tai dar kartelį prašau nekeisti ir naudoti username gateway progimnazija, slaptažodis progimnazija. Tada jūs turite vadovėlį Gateway Second Edition ir jūs turite ne vieną. Mes jums įdėjome 3 pilnus komplektus, ko reikėtų progimnazijos mokytojams. Tai yra A1 lygio, A1 plus lygio vadovėlis, A2 ir B1 plus. Tai jeigu mes pažiūrėtume, kas įeina į tą vieną komplektą, pabandysiu parodyti. Atsidarius A1 plus jūs matot, kad jūs gaunat Teacher Resource Center, iš kurio jūs galite parsisiųsti, download, all the audio for the unit, visus įrašus garso, kažkuriam tai skyriui juos galima siųsti po to mokiniams. Jūs taip pat gaunate Teachers Resources, kur yra papildomos užduotys. Kadangi kartą labai išdalinom daug kodų mokiniams, dabar jau kodų mes neturime, tai jūs galite siųsti mokiniams užduotis iš Teacher Resource, jos parsisiunčiamos PDF, kurios tikrai labai lengvai naudojamos. Lygiai taip pat jūs galite parsisiųsti visus video, kuriuos aš jums bandžiau pademonstruoti vos kelis, jie visi bus šitoje paskyroje. Tada, jeigu bandome sugrįžti, keliaujame į sekantį punktą, tai yra test generator. Čia mes galime naudoti jau paruoštus tekstus, kuriuos mums yra paruošęs vadovėlis. Mes galime susikurti savo testą labai paprastai. Ir jūs, pavyzdžiui, jeigu pirmam unitui jūs išsirenkat, galite randomly jį kurti, galite kurti one by one. Jeigu aš pasirinkčiau one by one, pasirenku gramą, man duoda 3 pratimus, aš išsirenku, kurį aš norėčiau įdėti. Pavyzdžiui, šitą, vocabulary. Aš vėl pasižiūriu ir aš šį kartą įdėsiu tuos 2. Išsirinkę užduotis per kiekvieną skiltį, jūs išsaugojate savo, čia use of English duoda mums tik vieną ir taip toliau. Jūs išsaugojate savo testą, jums duoda, jį duoda išsaugoti. Viršuje, čia yra save, jūs galite išsaugoti AB versiją, jūs galite išsisaugoti su atsakymais. Prieš tai jūs galite pasižiūrėti preview, kaip jūs čia jį susikūrėte, kokio dydžio jūs jį susikūrėte. Jeigu jums reikia, jūs pridėte audio, jūs tada jį, jeigu jums patinka, jūs jį išsisaugote, jį galite siūsti savo susikūrę PDF, galite siūsti mokiniams. Kas dar yra toje paskyroje? Tai yra online workbook. Ja? Tai jeigu aš įlįsčiau į online workbook, mums reikia, čia duoda B1 lygį, pažiūrėkime į B1 lygį, atsidarę workbook, mes turime kiekvieną unitą, pavyzdžiui, jeigu aš pažiūrėsiu pirmą unitą, kadangi čia yra jūsų paskyra, čia nėra nesukurtų klasių, neatliktų užduočių, jeigu aš atlikčiau užduotį, pavyzdžiui, bet yra 5 užduotys, atlikusi vieną užduotį kažkaip, ar ne, aš submitinu answers ir jeigu jie negeri, man išmeta iš karto atsakymą, tada mes matome mano bandymų įvertinimą. Man nepasisekė. Jeigu jūs šį kartą čia su tuo, ką mes siūlome, nepavyks, bet jeigu nuspręstumėt kada nors ateityje naudoti Gateway, kas tikrai yra patogu, jūs galite susivesti klases ir jūs galite naudoti class management. Tada jums leidžia, turint online workbook visai klasiai, jums leidžia čia užrakinti lock ir unlock užduotį. Tai pavyzdžiui, video pamokos metu jūs liepėte padaryti 5 pratimą, ten kokios nors gramatikos ir jūs uždedat 3 minučių limitą ir jūs jį tiesiog pasibaigus užrakinate, ne? Taip vaikai jūs galite juos
įvertinti. Ir kaip sakiau, visada rodo prie jūsų klasės, jūsų rodo vertinimą, jūs galite čia rašyti žinutes ir kitus dalykus, ne, mokiniams. Tai čia buvo online workbook. Tada yra Students Presentation Kit, kurį mes galime download arba galime žiūrėti online. Download reikėtų tuo atveju, jeigu netyčia internetinis ryšys, bet mes galime jį žiūrėti taip, kaip aš jums demonstravau jį tiesiog online. Čia atsiverčia visi vadovėliai jūsų lygio, ką jūs šitoje paskyroje gaunate nemokamai, kaip sakiau, 3 lygius. Jeigu aš, pavyzdžiui, iščiau vieną mes žiūrėjom, įlendam į pirmąjį, koks nors connected labai aktualus šiuo metu, ar ne? Mums reikia 5 išsimokyti, pavyzdžiui, connected everything about the computer. So we see first again, vėl peršokau kalbą, atsiprašau, mes vėlgi turime tą pačią struktūrą. Vocabulary reading, ir kada struktūra išlieka per visus lygius, ta pati mokytojų yra labai paprasta ir lengva pasiruošti. Yra grammar in context su papildomų žodynų apie internet, tada yra presentations, kaip jas ruošti, kaip pristatinėti, tai yra life skills skyrius, po to, kaip ir prieš tai rodžiau, yra listening, grammar in context su flipped video ir developing speaking, writing skills ir aišku baigiamasis skyrius, kuris apibūdina visą skyriaus medžiagą. Tai čia būtų presentation students book. Yra Gateway siūlo ne tik digital online workbook. Galima, jeigu kada nors įsigysite, čia ne dabar jūs turite nemokamai, jie turi ir popierinės versijas pratybų, jeigu reikia. Taip pat yra ir Students Resource Center, bet jis labai panašus į Teachers, kur vaikai gali parsisiųsti. Bet šiuo atveju jums užteks Teacher Resource Center. Taigi šitoj paskyroje jūs gaunate, kaip ir sakiau, 3 lygius. A1+, A2, B1+. Jūsų prisijungimas yra Gateway progimnazija, slaptažodis progimnazija. Ir šita paskyra tikrai galios jums iki galo metų. Tik dar kartą prašau, nepakeiskite slaptažodžių arba prisijungimų vardų. Na, tai lyg tai aptariau ir viską, tai dar kartelį noriu padėkoti tiems, kurie čia buvote. Matau, susilaukiau vieno laiko, žinau, kad žmonės šiuo metu pyksta už reklamas. Taip, aš pati to nenoriu, bet iš tikrųjų šio webinaro tikslas iš dalies reklama, taip turiu pritarti, bet tai yra nuostabus dalykas, kad mes nereikia aktyvuoti, matau komentarą, nereikia aktyvuoti kodo. Jūs tiesiog einat, palaukit dar kartelį, tada aš pademonstruosiu iš pradžių, imame naują skirtuką, ar aš dalinuosi ekranu, tuoj sekundę. Dar karčiuką parodau prisijungimą. Tai į paiešką aš asmeniškai visada rašau Macmillan Gateway, pas mane jau meta, pas jūs mes. Macmillan Gateway. Man išmeta Macmillan Gateway 2. Ir jums atsivertus jūs einat ne į register, bet einate į login. Noriu atjungti, kad būtų naujas reikalas. Ir jums tada prie login duoda tokį variantą. Tuščia yra kairėje pusėje register, dešinėje pusėje jūs turite login. Jūs jungiatės čia su, kaip ir sakiau, Gateway, progimnazija ir jokio kodo. Kodo reikia ten, kur register. Ir tada slaptažodis progimnazija. Ir tada jūs įeinate į paskyrą. Ir ta paskyra yra va čia tame kvadračiukė, jo reikia 2 kartus paklikinti ir jums atidaro visus tuos
3 lygius. Taigi kodo aktyvuoti tikrai neturėtų prašyti. Na, tikiuosi, tie 3 lygiai jums bus naudingi, tikiuosi, kad gateway pamilsite ir iš tikrųjų šių dienų situacija rodo, kad mes nežinom, kas, kaip ir kur bus. Ačiū už 4 laikus, malonu, 4 gyvi žmonės čia buvo. Aš visada už gyvus pasirodymus ir gyvą bendravimą, bet šiuo metu yra taip, kaip yra, ar ne? Tai siūlau prisijungti, panaršyti ir tikrai mėnesį laiko jūs turėsite nuostabų, ne mėnesį, iki mokslo metų galo, jūs turėsit nuostabų produktą, kurį galite naudoti. Pasidownloadinti video ir įrašus ir juos naudoti pamokoje. Ačiū Jums, ačiū visiems, kurie buvote. Jeigu kažkam iškils klausimų, I'm always available. Facebook'e mane tikrai rasit vardu pavardę. Ir mielai atsakau visus klausimus, jeigu ne iš karto, tai truputėlį pavėluotai, bet stengiuosi tai padaryti kuo greičiau. Tikiuosi, padėjau, tikiuosi paskutinis mėnesis nereikalaus naršymų po begalę svetainių ir puslapių ir jūsų gyvenimas bus gražesnis ir lengvesnis ir galėsit pasimėgauti pavasariu, nes jau mus išleido į lauką, ar ne? Tai būkit sveiki ir iki pasimatymų.